Sveiki, ponai ir ponios. Sveiki atvykę į mano šventovę. Montuojasi vlogelį. Vakar nusipirkau bomžpakių. Pirmą kartą, tarsime, jau neatsimu, kada bomžpakių valgyčiau. Bet čia tokie rimti. Atsidarė, žiūriu, prie skanių kažkoks rinkinukas. Pizza. Kažkokia, kur reikia irgi užplikyti. Ir patys makarai. Oi. Susibliuosim. Jo, tai pasidarysiu bomžpakį. Jau kiaušinienės valgiau, bet dar noriu valgyti. Čia gal dėl to, kad 14 valandų skrydžio gavosi visiškai be maisto. Tai biškai gal išsekino tos porą dienelių šimtų skrydžio. Bet jo, reikia atsigauti. Pavalgyti sušiukų. Lysim į lauką. Šiandien rimta dienelė. Dar nusimato nemažai lankytinų vietų ir šiandien reikia išsinuomoti dviratį. Nes per tą karštį, aišku, su dviračiu irgi karšta važiuoti, bet bent jau 3 kartus greičiau gali judėti nuo taško iki taško. Jau vidurdienis, tai pas juos vadinasi 6 ryto. Tumas 6 valandos, Australija buvo 7, su Zelandija buvo 8-9. Tai vis arčiau Lietuvos. Ką, viską apsidėliojau čia, pleido kinuchai, baigiu montuoti ir keliaujam į miestą. Biškį užsivėlinau, lemačkį pradėjau montuoti vlogą, montuoju, taip pradėjo miegą simti. Jaučiu gal biškį nuovargį smėgį iš vakar dienos ir dar už vakar dienos, kai čia skraidžiau ir dar po skraidimo po visą dieną po miestą, tai dar biškį pamiegojau pietų. Žiūriu, kad jau turiu skubėti, nes mano tuo dviračių nuomos punktas užsidarys, tada bus nepiragai. Tai kažkaip šiandien noris pasimti dviratį ir viskas čia liko keli šimtai metrų. Pasižiūrėsim, ką pavyks gauti. Tada bus galima produktyviau truputį po tokio pasiblaškyti. Dabar jau 5 vakaro, tai jau galima taip normaliau vaikščiai su šortais ir maikė. Bet vis tiek jau. Matot, koks pilvas. O tik 20-30 minučių einu. Jau upeliai. Štai varia, cycle trip. Hello. I'd like to rent a bicycle. Okay, just old bike. Okay. Simple one. Simple one. Looks good. This is large. Nu ką? Gavom dviratį, dienai kaina 15 eurų. Ir done. Visai toks smagus atrodo, lengvas. Užsidėjau savo quadlockinį, atsivežiau specialiai iš Zelandijos, nes žinau, kad reikės naviguoti žymiai paprasčiau, kai nereikia telefono laikyti ar dar kažko. Viskas paruošta. Super. Klausė, ar nori insurance'ą jiems, nu, tada ten tipo, jeigu pavokto ar dar kažkas, tai kainuoja 20% nuo dviračio sumos. Tai tipo, tada reikėtų man insurance mokėt apie 100 eurų gal. Sakau, tiek to, gal apsėsiu. Plius pas mane hotelį tam yra dviračių laikymo vieta, tai vis mažesnis matomumas. Tai ką, galim truputį lėk pasiblaškyt. Eina savo, kai keista. Sakiau, biškį sėdynę pakelti, dabar visai nieko. Galėtų dar būti aukštesnė, bet bus gerai. Vis tiek jau.
ne šimtus kilometrų minsiu, o tik tais 9 minutės iki Pokemonų. Iki Pokemon kabinės. Taip jie gali lėkti po centriuką. Žiauriai ir smagiai rėda. Aišku, čia greičio nereikia. Ir saulė pasislėpė, tai nebėra ant tiek jau karšta. Nu ką, užtraukiam spyną. Kaip jis ten sakė? Okay. Taip, viskas. O kol mini, raktelis visą laiką būna spinoje, net neišeina ištraukti. Tai vat, visi naudoja tokias spinas Japonijai. Ką, palieku žaisliuką ir bandom keliauti Pokemonų centrą. Pasižiūrėsim. Na, ką skaičiau, kad visai for fun aplankytai būtų Pokemon Cafe. Tai ten ir nueisiu. O čia kas daugiau yra, tai net nežinau. Jo. Back to thousands. Daugiau Pokemonų iš planetų turbūt nerasit, negu šitoj vietoj. Visokio. Pliušinių, plastikinių, metalinių, drakonų, Pikachu. Aš niekad labai Pokemonų fanas nebuvau, bet jeigu esam tokiai, tai gal reikia užsukti pasidairyti. Tiek ir taip pabuvo Pokemon centre. Ten pasirodo į tą kabinę reikia rezervuoti laiką. O ten dienom į priekį užrezervuota. Nu žodžiu, kosmosas. O taip tiesiog eilės iš pašalinių žmonių nepriema. Tai žodžiu, tiek šiandien su Pokemonais. Biškį per ilgai prilaukiu aš ten. Tikėjus, kad leis, bet nelabai. Pradėjo ir temt. Tai dabar važiuojam iki rameno tokio restoranėlio. Irgi gan žymus. Tai nežinau, ar ten pavyks gauti, atsisėsti, bet būtų gerai pavalgyti kažką, nes jau alkanas. Thank you.
tokią šilmelę ir ant dviratuko va taip lengvai, tai pasaka pats tas. Nes, nu, nereikia vaikščio, taip neprakaituoji, ta kuprinė nesitrenai nugarą, tai sakau, dviratis, tai čia tikrai išsigelbėjimas. Ir produktyviai va gali 10 minučių bėgę bum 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 suvažinėti lankomiausius taškus. Jep, šitą vietelę. Hakata Furio. Ragausim. Su kainom va. 7,50, ne? 4,50 eurai. Šita. Šita rausva. Šita oranžinė. $8.50, tai $5.30. Tai čia kiek Lietuvoje šilti baršiai. Ir va visi taip iš tiesų ir kainuoja. Tarp 4 ir 6 eurų. Šitai biški brangesni. Ir va, tokia centras. Visiškai. Klausimas, ar čia aš tilpsiu, bet bandau eit. Hello. Yep. Oh, thank you. Much easier. Thanks. Okay, I recommend it then. Okay, pasiemam šitą. Aišku, papildomą ką dar galiu pasimti, ne? O kas nieko, neėmau papildomai, nebent gal atsigerti sėmenį. Okay. Drinks. Kuris Only cola? Only cola? You don't have anything else? Okay. Turim tam nieką, čia pilnas stalas, ilgas stalas ir pilnas, tai matyt, gerą vietą išrinkau. Turim štai va tokią dozę už 1000 jenų, 1050. Айдама 10
lemočių buvo tikrai skanu. Čia matau, kad galima noodles pasirinkti kietumą. Ta prasme, nuo kiečiausio makaronai patys gali būti iki minkščiausio. Nes manęs klausė, kokį nori, aš pradžioje nesupratau, tai tiesiog pasakiau medium, šoviau iš oro. Minkštumas makaronam. Ir čia aš kaip suprantu, up to 2 refills nemokamai. Geras. Bet aš jau visai sotus, tai nenoriu pilnai užsikimšti, gal dar kažką šį vakarą paragausiu. Bet jo, skanu, skanu, geras maistas. Nu skanu buvo, čia realiai Japonija tai gali vien valgyti, nes maisto pasirinkimo, nu, viskas kitaip. O gražus Lamborghini. Tokiau rečiau pasitaiko. Lėčiau pamatau. Jau čia šoku vien pusį eismą. Jo, maisto, tai čia įvairovė plati. Gali važinėti dviračiu ir valgyti viską iš eilės, ragauti. O dabar nulėksim iki tokio bokšto. Toks irgi ikonis, čia jų bokštelis. Kaip ir sakau, 10 minučių, 10 minučių. Kadangi nėra jokių kalniukų, tai čia tokio viskas lygu. Gali be vargo savo minti dviratuką. Tai ir bokštas. Kažkokia iš eskės gatvys sulakstau. Google Maps atrodo trumpiausią kelią. Štai ir Tokyo Tower. Ko ne Paryžius, ko ne Pary. Jo, nu ką, imperatoriaus rūmai dabar bus uždaryti, tai nepavyks aplankyti. Šiaip iš tiesų, kas yra atidaryta, bet muziejai, šventyklos jau viskas uždaryta. O kai kurias vietas tiesiog geriau dieną aplankyti. Tai manau, kad rytoj tą ir padarysiu. O šiandien, ką žinau, dar kažką gal gaivaus nusipirk, nes jis tiek karšto. Gal dar kokių sušių paragaut kitoje vietoje. Parkavimas. Jo, faniai tokiu, kad visai, ta prasme, prie pat centrinės gatvės gali rasti ir tokių savo ramių vietų. Tykų, ramų. Kosminė. Ir sakyčiau, maistas tai nėra brangus. Atėjau čia nais įstoti. Pasirinkimas tai belė koks. Tai žodžiu, sušiukai. 154, tai šitie visi kainuoja po 97 centus. Šitie po eurą 30. Šitie biškai brangesni. Šitas jau 2,75. 7,5 eurą 7. Šitie po 7. 2 eurų.
jau link 3 eurų. Na, čia visi kampuką. Ok. Tiekus jis sakom. Gramo žiauriai įdomiai atrodo. O pirmasis keliavo. Čia iš karto wasabi įdeda į vidų. Jeigu pasirinkiu kreoną kapanolį wasabi, iš karto sušiai yra wasabis. Nereikia mirkyti. Samotės. Dar du, sakė. Jo, čia setas su ikrins yra. Kiepti netikrai yra. Vanduo nemokamai ir orange drink dar. Viso gavosi 2740. Ai, nesuklydau, ten ta kita suma buvo kur 3000. 3000. Biškai brangiau tada gaunasi. 18.80. Bet
skonis aukščiausia klasė. Aš tiesiog nustebintas. Ne vienas iš šių gėrimų nėra brangesnis nei vienas euras. Man čia yra kosmosas. Lietuvoj būtų, tai buteliukas būtų bent 1,5 ar 2 eurai. Bet kuris. Pabandom šitą, tarkimą, ne? Dar galim pasitikslinti, kiek yra 100. Ai ne, šiam 3 centai. Šiam 3 centai, buteliukas, šaltas, tiesiai iš automato. Skanus. Let's go.